avarį neiškvietėt. Man nuo streso net pažastys išbėgo. Žiūrėk, rodysiu, va. Melagiai. Prodiuseris, sukūręs geriausias lietuviškas komedijas, pristato. Rita, kūčios. Poryt, kalėdos. Kai tik visiems pranešiu apie gerąją žinią, tėvas atsistos ir nušaus mane. Nenušaus. Nušaus. Nenušaus. Aš tai. Nepamirštu pasakyti, kai gimdysi po 9 mėnesių. Po 4,5. Šią žiemą vienoje šeimoje. Labas vakaras. Niekas nėra tuo, kuo atrodo iš pirmo žvilgsnio. Atvėkit panas! Jūs čia gyvenat? Kur tu buvai? Pas kurvas. Na ką, einam. O tu planavai čia pastovėt? Sveikas, broli. O tu toks sukūdės, a? Žmona nemaitina. Ar kirminas turėtų? 4 kartų kino žvaigždės susitinka vienoje komedijoje apie tobulą melą. Ar jį neišvykėt? Jis turi gražuolę žmoną, bet jis slapta neištikima su jo broliu. Tačiau tuomet, kai atėjo tiesos momentas... Jo, aš turiu kitą moterį, ką durnas? Tėvukas pareiškė. Hei, aš skiriuosi su jūsų moterą. Myliu aš tą merginą, Melas, gali mus atitolinti negrįžtamai. Man nuo streso nepažastys išbėgti. Žiūrėk, rodysiu, va. Ar pavyks sutaikyti senuosius? Ką, nušausi? Negundi. Kai jaunimas ties nervų krizės riba. Kas yra šitose namuose ne tai? Juokingiausia šio žiemos komedija apie šeimą beveik tokią kaip jūsų. Klausimas, kur ji buvo likusi laiką? Dainius Kazlauskas, Edita Užaitė, Giedrius Savickas, Brigita Arsopaitė, Liubomiras Laucevičius, Giedrė Giedraitytė, Larisa Kalpokaitė ir Gediminas Girdvainis. Šasim kalėdas, šasim kalėdas, šasim kalėdas, kaip jūs mane visi... Melagiai, tikinuose nuo lapkričio 9. Pagal originalų Ryčio Zemkausko scenarijų. Tėtuk, nepadaugink. Man nekenkia.